Artimiausią naktį Lietuvoje nepastoviai debesuota. Oro temperatūra 2-7 laipsniai šalčio. Kuršių nerijoje apie 0 laipsnių. Rytoj dieną nepastoviai debesuota. Žymesnių kritulių nenumatoma. Vėjas rytų pietryčių 7-12 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos. Antradienį ir trečiadienį orai bus panašūs. Vėjas šiaurės rytų 3-4 metrai per sekundę. Oro temperatūra -3, -1 laipsnis. Savaitį persiritus į antrą pusę atšils 1-9 laipsniai šilumos. Sulauksime kritulių, daugiausia lietaus.